geras gyvenimas. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida Geras gyvenimas ir jos vedėjai, psichologas Andrius Kaluginas ir ekonomistas profesorius Raimondas Kuodis. Praeitoje mūsų laidoje kalbėjome apie psichologinį ir ekonominį saugumą. Šiandieną pakalbėsime apie laimės ekonomiką. Dėl esamos infliacijos Lietuvos vartotojų optimizmas mažėja, o įtampa darbo rinkoje didėja. Ateities sandoriai dėl didmeninių elektros ir gamtinių dujų kainų taip pat kol kas neteikia optimizmo. Didėja žmonių nerimas dėl išaugusių mokesčių, brangstančių maisto produktų ir degalų. Naujausia Lietuvos banko ataskaita numato, kad šiemet mūsų ekonomika augs lėčiau, bus aukšta infliacija, mažės prekybos su Baltarusija, Rusija ir Ukraina apimtis, tęsis tiekimo grandžių sutrikimai bei blogės verslo ir namų ūkių finansinė padėtis. Žmonės vis labiau kraupsta nuo kas savaitę didėjančių maisto kainų. O jūs, Raimondai, kalbate apie laimės ekonomiką, apie hedoninę adaptaciją, ir jūs esat išskirtinis, vienas iš nedaugelio, kuris šiais laikais kalba apie tokius dalykus. Tai kodėl svarbu dabar prie tokios aplinkos, prie tokios situacijos, svarbu kalbėti ir suprasti, kas yra laimės ekonomika. Taigi, kas tai yra ir kaip tokia ekonomika įmanoma Lietuvoje ir ar apskritai įmanoma? Na, laimės ekonomika, apie ją santykinai mažai kalbam, todėl, kad tai yra neortodoksinės ekonomikos šaka. Mes žinom tą tokią vyruojančią ekonomikos šaką, kuri dėstoma universitetuose, mokyklose, bet jinai nepagauna esmės, todėl reikia neortodoksinės minties ir laimės ekonomika yra viena iš tų krypčių, kuri kalba, sakau, gerokai plačiau apie žmonijos progresą, regresą ir apie dažnai psichologinius įvairius psichologinės tragedijas, kurios neleidžia mums būti laimingais. Ir vienas iš tokių svarbiausių išvadų yra, kad mes iš tikro sergam tą hedoninę adaptaciją vadinamąją, tai yra, kitaip tariant, greit priprantame prie geresnio gyvenimo. Ir mus džiugina jau nebe tas pasiektas lygis, kiek galbūt tokie pliūpsniai, išlaidų kažkokie netikėtos premijos. Na, vat ko tu nesitikėjai, tas tau suteikia laikinai džiaugsmą, tu nusiperki kokį nors žaisliuką, kuriam galbūt gaila buvo pinigų, turi kažkokį naują telefoną ar kompiuteriuką ar ten mašinytę. Tas padaro tave laimingu savaitėj, dviems, tu džiaugiuosi, jautiesi laimingas, bet po to nepajauti, kaip tu grįžti į senąjį laimingumo lygmenį, lyg tai nieko nebūtų atsitikę. Tai ta hedoninė adaptacija, jinai yra galingas procesas. Jeigu aš neklystu, jos dėka arba ją yra grindžiamas tas faktas, kad finansinė piniginė motivacija veikia tik labai trumpą laiką. Kitaip tariant, jeigu aš pakeliu atlyginimą savo darbuotojui 10 eurų, šiandien rytoj jam reikės 20, bet jeigu ir pakeliusi 20, vis tiek įsijungs šitą hedoninę adaptaciją, laiko klausimas, kada jis norės dar daugiau. Tai motyvacija neveikia. Na, taip, tai yra suderinama įžvalga su tuo, ką aptarėme ką tik, bet aš norėčiau giliau šiek tiek pakapstyti šitą dalyką. Kitas tos to vadinamo laimės paradokso ingredientas, laimės paradoksas yra tame, kad materialinis išsivystymas gerėja, o laimės nedaugėja, kame reikalas. Tai mes jau aptariam, kad laimė yra skirtumas tarp lūkesčių ir realybės ir lūkesčių, ir jeigu abu juda panašių tempų, tai laimė stovės vietoje. Tiesiog realybė gerėja, bet ir lūkesčiai kyla. Tai čia yra bėda. Tai tokia pamatinė įžvalga iš laimės ekonomikos yra, kad dalykai vertinami per santykinę tokią prizmę. Santykinę tiek laike, kas yra hedoninė adaptacija, tiek per tokią socialinę prizmę, kad mes lyginamės, kaip gyvenam kitų atžvilgių, o ne žiūrim, kaip gyvename patys. Ne? Tai jeigu dabar prisimintume paskutinėje tą didžiąją infliaciją, kuri buvo 2008 metais, tikrai infliacija buvo ne ką mažesnė negu dabar,
buvo tokia globalinė maisto krizė tuo metu, priminsiu, ir nafta irgi pramušė ten $100 už barelį. Klausimas, o kaip mes tada ištvėrėme šitą infliaciją? Mes, kaip sakant, dar net nebuvom, buvom ką tik įstojo Europos Sąjunga, dar buvom besivystanti valstybė, tikrai pakankamai sunkiai gyvenome ir tuo metu turėjome šitą krizę. Kaip mes ją išgyvenome ir dabar palyginkime, kaip mes dabar ją išgyvenome. Na, mums tai atrodo didelė tragedija, nors nuo to laiko pajamos padidėjo kelis kartus Lietuvoje vidutiniškai. Tai $100 už naftą mums ištvert gerokai lengviau, nes tai jau sudaro gerokai mažesnę dalį mūsų biudžetose, lygiai kaip ir maistas. Tai čia vat klausimas, kaip mes emociškai priimam šitą iššūkį, kurį tiesiog lengviau dabar pakelti, nes prieš tai 10 metų algos augo po 10% ir daugiau. Realiai išraiška. Tai va, tai mes turėtume susimastyti apie tai, kad dabartinė čia ta infliacija nėra toks jau didelis iššūkis ir nėra tokia didelė kaina, kurią mes mokame už tai, kad galbūt padėsim kažkokiu būdu reikės padėti laimėti Ukrainai karą prieš Rusiją. Tai yra menkutė mūsų auka palyginus su to, kas tenais vyksta ir kaip žūsta mūsų broliai ir sesės. Na, tai čia vienas santykinis lyginimo taškas laikė, hedoninė adaptacija. Kitas yra lyginimo taškas, kaip minėjau, kaip mes gyvenam kitų atžvilgių, kitaip tariant, ir skurdas yra santykinis, o ne absoliutus. Čia vėlgi atsimenu tas tokias kvailas diskusijas šalies viduje mūsų, kad ai, čia nesąmonė, čia skurdas įveiktas, nes žmonės badu nemiršta. Taip, žmonės badu nemiršta, tai reiškia absoliutaus skurdo kaip ir nėra. Bet net Adamas Smitas 18 amžiui savo garsiam veikaliais jau buvo parašęs ten keliose eilutės šituo klausimu, kad jeigu žmonės gyvena be batų ar ten be marškinių, tai visi gyvena be batų ir be marškinių, bet jeigu kažkas pradeda turėti tos marškinius ir batus, o tu neturi, tai tu esi santykinai skurstantis, todėl kad tiesiog pasikeitė visuomenės, kažkokios kultūrinės vertybės, požiūrėjai į tai, kas yra skurstantis žmogus. Ir dabar, jeigu tu mokykloje neturi mobilaus telefono, arba tavo tėvai neturi automobilio, tu esi baltoji varna. Čia yra problema ta, kad čia nebūtų problema. Jei ne vienas dalykas, kad buvimas balta varna menkina tavo galimybės visuomenį. Na, tiek tiesioginė prasme, tu negali susirasti informacijos, tu negali nuvykti ten kažkur, ten kur tau reikia ar panašiai. Plius buvimas balta varna, vėlgi, pas mus visuomenės nėra teisingos šito požiūriu. Pas mus yra klanai, pas mus yra aukštasias mokyklas baigusių, kažkokių tai kursiokų grupės, kurios padeda viena kitiems, jie tikrai nepadės tom baltom varna. Tai štai kodėl Europa, kuri apibrėžia skurdą per būtent teisingą tą tokią santykinę prizmę, kad tu turi esi skurstantis, jeigu tavo šeimos ten ekvivalentinės disponuojamos piniginės pajamos yra mažesnės negu 60% medianos. Ne? Tai tu esi skurstantis. Bet tas užduoda didesnę ambiciją skurdo mažinimo politikoj, nes jeigu sakau, tu paimtum tą tokį senąjį absoliutaus skurdo tą vat, tokį matą, tai tau nereikia jokios ambicijos, niekas badu nemiršta, tai dėl ko rūpintis, viskas gerai. Tai kažkada amerikiečiai netgi taikydavo tokį metodą, kad žmogui sako, va, reikia 2000 kalorijų iš didžiosios kai. Reiškia, per dieną, tai kaip dabar sudaryti krepšelį ir kiek jis kainuotų, kad žmogus gautų tas 2000 kalorijų. Tai žinoma, ten paprasčiausias būdas išgerti pusę buteliuko aliejaus, bet tas nėra labai pilnavertiška, tai sako, tai padarykim tokią daug maž subalansuotą, biški donytės, biški mėsytės, ir pažiūrėkim, kiek tas kainuoja, ir žinosim, koks yra skurdo lygis. Tai žinoma, maistas nėra viskas, reikia dar kažką stogo, kažkokio nuoma ten būsto, dar kažką. Bet esmė sakau, mes žiūrim, kaip gyvenam kitų atžvilgių, ir čia yra rimta bėda, susijusi su statusu. Ir va čia jau, sakau, ir praktinės politikos pasekmės iš to išeina, kad kai mes bandom viens kitą aplenkti statuso lenktynėse, mes to padaryti negalim, nes statusas yra ribotas išteklius. Tu iš trečios į antrą, kažkas iš antros į trečią ant podiumų.
Va, bet įsivelti lenktynės dėl statuso labai lengva. Ir Lordas Lairdas, anglų garsus ekonomistas, kuris labai išpopuliarino tą laimės ekonomiką 2005 metais, tokia išleidęs populiarią knygutę apie tai. Jis ir sako, nu tai valstybė, jeigu jinai nekreipia dėmesio iš tuos dalykus, jinai leis įsivelti tos lenktynės dėl statuso, visi bus persidirbę, nelaimingi, be atostogų. Ir be dalykų, kurios duoda laisvas laikas, hobiai, bendravimas su draugais, na, tiesiog tingėjimas galbūt, noras pailsėti nieko neveikiant ir taip toliau. Tai mes matom tokių nacijų, kurios eina keistais būdais. Na, JAV, Japonija, tos mirtis darbo vietoje, kad tu negali išeiti anksčiau negu tavo viršininkas. Mhm. O viršininkas, rodydamas lojalumą kompanijoje, sėdi, nežinau, ten nosi galbūt krapšto, bet iki 9 vakaro visi sėdi irgi vaizduoja, kad kažką dirba. Vardan ko visa tai. Tai vat, laimės ekonomika žavi tuo, kad jinai leidžia šiek tiek atverti akis į tuos socialinius procesus, kurie vyksta, kurių mes kritiškai nesugebam reflektuoti dažnai ir tiesiog iš dėl to kenčiam kaip visuomenės. Skamba išties intrigu. Na, taip, idėja nėra pati iš savęs nėra nauja. Na, 2005 metais taip išėjo gal tokia glausta studija apie tai, bet šiaip yra gana gerai žinoma. Tačiau čia reikėtų atskirti laimės ekonomiką nuo laimės indekso. Nes, pavyzdžiui, Butanas. Ten yra laimės politika. Tačiau tai yra vienas skurdžiausių pasaulyje šalių. Tai turbūt sunku pavadinti tai laimės ekonomikos šalimi. Bet gal yra pavyzdžių, Raimondai, šalių, kuriuose taikoma arba gyvenama pagal principus. Gal ne taip, kad tiesiogiai, kad šalis turi laimės ekonomiką, bet kažkas panašaus. Galbūt tai Švedija, Skandinavijos šalis, galbūt Šveicarija, Liuksemburgas, Airija beje. Galbūt joje kažkas panašaus. Nes ten tie ekonominiai, finansiniai rodikliai Airijos, na, yra tiesiog stulbinančiai geri. Kad įsivaizduoti čia, maždaug. Čia ta problema yra, kad na, ir nežinau, ir žmogaus teisių srityje iškyla amžinai, ar yra globalus standartas geram gyvenimui. Nu, tai ar mes, ar Butanas kvailas, ar mes galbūt kvaili Butano atžvilgiu. Tai Butanas yra, taip kaip minėjot, žymi šalis tuo, kad na, pirmieji pradėjo žiūrėti bendrąją nacionalinę laimę, o ne nacionalinį produktą. Ir na, mes tikrai turim pasimokyti daug ką iš budistų. Vėlgi kalbėjom apie tos stoikus, bet budistai labai netoliai. Pagal savo pasiūlėčių yra jie tokie santykinai ramus, gerai valdosi lūkesčius. Prieš pastatykim jiems tos pačius amerikiečius, kurie labai daug dirba, atostogų beveik neturi, išverti jų namus, kas yra na, tie eksperimentai padaryti, randama apie 3000 daiktų, kurie nėra naudojami. Tapsime, bet jiems buvo plušama, dirbama, verčiamasi per kailį, nežinau, galbūt skandinami kolegos lipant karjeros laiptais. Daromi kiti bjaurus dalykai tam, kad va, vaikai paturėtų batų tą savaitę ir po to jį numestų kažkur garažį. Tai ar čia laimė? Na, panašu, kad irgi ne. Tai kur ta laimė? Nu, laimė, kaip rodo tie indeksai, tie indeksai bando pagaut, kiek įmanoma, tuos svarbius dalykus, kuriuos svarbiais laiko laimės ekonomistai. Na, jie tą laimę, tie indeksai randa Skandinavijai. Kuo pasižymi Skandinavai? Materialinis išsivystymas tikrai neblogas, tas leidžia jiems nesugalvos dėl to išgyvenimo kasdieninio. Pas juos gana didelė lygybė. Taip, jau mes minėjom, kodėl žmonės lyginasi su tais, su aplinkiniais, su kaimynu. Anglai turi tą posakį keeping up with the Joneses. Vat kaip tavo kaimynai Jonesai gyvena, reik nuo jų neatsilikti. Na, kaip jie pasiekia tą nelygybę, vėlgi gana aukšti progresiniai tarifai, didelis ganėtinai perskirstimas. Tie mokesčiai daug sumokėti, va, su švedais tenka daug bendrauti vairiom progom. Jie sako, mes ne prieš tos didelius mokesčius, nes mes mainais gaunam gerai valdomą valstybę, gaunam superinės sveikatos apsaugos paslaugas, superinį švietimą,
kas daro mus saugiais, taip, nes didysis nesaugumas pareina iš to, kad na, tau gali sutrikti sveikata ir staiga tau reikės kaip JAV, nežinau, 10 000, kurių tu neturi kažkokiom operacijom arba na, keliauji dangun kažkur ten. Na, tai šitie žmonės, jis pasidarė tokį socialinį kontraktą, kuris juos tenkina, jie jaučiasi saugus, pasitikėjimas valstybė didelis, o čia tai yra dalis to socialinio kapitalo, taip, ne tik pasitikėjimas vieni kitais, bet ir valdžios institucijom, o Lietuvoje mes matom patys, keikiam tą valdžią, reikia, nereikia, ten amžinai nepatenkinti kažkuo ir taip toliau laikom visus vagiais, kas ir išvirsta beje į realybę, nes jeigu tu laikai valdžią vagiais, tai tu pritrauki ją vagis. Kaip tas gaunasi, todėl kad vagis tada gauna kažkokią socialinę stigmą, pelnytai ar nepelnytai, jis galbūt nėra vagis, bet jis gali tą kompensuoti iš tikrųjų pavogdamas kokį milijoną, parduodamas ten dėžutę kokį vieną kitą įstatymą. Na, tai mes tokį užburtą ratą padarom. Na, tai skandinavai turi, sakau, šituos dalykus ir turi didelį saugumą darbo rinkoje, pavyzdžiui, kaip Danai, ne, ten turi tą flexicurity sistemą, garsiai, net nesaugomos darbo vietos, bet saugomas darbas. Žmogui padedama greitai susirasti darbą kažkaip, ekonominė politika visai tas nukreipta, kad vat, žmonės dirbtų. Olandai, kurie irgi netoli ten tų pirmaujančių, irgi labai gerai susitvarko darbo rinkoje, per visokias dalinio darbo institutus, ten žmonės tikrai gali save realizuoti, nes bedarbystė, sakau, prilygsta emocinių tokių smūgių kaip, na, kaip skirybos, tokių milžiniškas poveikis yra. Na, tai reikia kreipti dėmesį ir kai skandinavais plius dar pridėjus tą visą danišką lūkesčių valdymą ir tą visą tuos pigius būdus pasišviesinti savo gyvenimą per hygę, kur kalbėjom ir visokios spalvotas pagalvėlės kampuose pamėtytas, tai jie net suprastų klimatų santykinai gali būti, na, kelrodė žvaigždė likusiai žmonijai, kaip reikia tvarkytis, kad, na, didžioji dalis visuomenės būtų patenkinti savo gyvenimu bendrąją prasme, ne tą siaurąją materialinę, bet bendrai paėmus. Ta prasme, ar gyvenimas yra prasmingas, ar tau sekasi jį nugyventi, ar tu esi, ar jautiesi realizavęs save gyvenime. Na, kitaip tariant, nėra tų visų tradicinių frustracijų, nuo kurių kenčia dažnas lietuvis. Man asmeniškai, na, kaip psichologui, psichoterapeutui, daniška koncepcija Hygge, taip, jinai yra įdomi, yra tokia labai gal pastaruoju metu išpopuliarėjusi olandiška, minėjote, Nixon, tai yra menas nieko neveikti. Labai įdomi koncepcija, aš ją dabar nagrinėju, jinai pasirodo ne taip jau yra paprasta nieko neveikti sąmoningai. Bet vis tiek mano asmeniškai, kaip profesionalo simpatijos yra visgi švediško lagom principo, nes jisai yra labiau nukreiptas ne į asmeninį patogumą, komfortą, kaip Hygge daniškas, o visgi į socialinę sanglaudą, į komunikavimą, į bendravimą, į paramą abipusę. Tai va, tas švediškas lagom principas man asmeniškai yra geras. Dėl olandiško Nixon gal kada nors pasakysiu, kada jau galutinai įsigilinsiu. Ir dar viena yra tokia, vėl mano psichoterapinių profesinių interesų sritis, aš kada gilinausi į laimės, na, ne ekonomiką, bet gal psichologiją laimės, prie jų tokios įdomios dilemos, kas svarbiau laimė ar prasmė. Nes yra gana daug žmonių, kurie, na, gyvena laimingai, džiaugiasi kažkokiais visiškai neprasmingais batutu, ir jie 10 dienų yra laimingi, tačiau vėliau puola į neviltį, nes jiems reikia jau tada kažkokio didesnio batuto, pavyzdžiui, arba kažkokių kitų dalykų. Bet bandydami pagauti tą, žinai, laimės gūsių laikiną, kažkaip yra neveliuojama ir sumenkinama prasmė. Ir kada aš matau žmonės, kurie nesijaučia laimingi, bet jaučiasi prasmingi. Pavyzdžiui, karo akivaizdoje, nu, laimės nėra. Arba jeigu, vat štai, infliacija tokia didelė, nu, sunku pasakyti, kad mes čia visi dabar dėl to laimingi labai. Bet, kada aš tai kalbasi specialistai, mes sakome, kad čia tame yra prasmės. Prasmė yra štai tokia, kad tai būtų ne didžiausia tragedija. Tai yra prasminga, tai yra dėsninga, tai yra logiška.
ir tada laimė susijungia su prasme ir tas gebėjimas išvelgti prasme net ir nelaimingą dieną, nelaimingomis aplinkybėmis. Tada tai mus praturtina ir tada aš sakau taip, galbūt šiandien aš nėra pati laimingiausia mano diena, nes aš netekau 10 eurų, bet aš juos prasmingai paukojau senelio namams. Ir taip, galbūt aš mažiau šiandien dėl tos savo praradimo galėsiu nusipirkti, įsigyti, bet užtat aš padariau labai prasmingą gestą. Taip pat tas laimės ir prasmės santykis taip pat, man atrodo, yra labai gilus. Apie tai mes gal ir pakalbėsime, o dabar padarome trumpą pertrauką ir netrukus grįšime. Geras gyvenimas. Tęsime laidą Geras gyvenimas, šnekamės apie laimės ekonomiką. Psichologas Andrius Kaluginas ir ekonomistas profesorius Raimondas Kuodis. Iki pertraukos Raimondas labai profesionaliai, giliai apibrėžė laimės ekonomiką, jos pagrindinius esminius principus apie hedoninę adaptaciją ir jos reikšmę. Ir štai atrodo, tai yra labai tokia didelė masyvi konstrukcija, kuri dalinai arba kažkas panašaus yra taikoma tokiose šalyse kaip Danija, Švedija, Olandija. Tai globaliu mastu. Bet, Raimondai, ar įmanoma laimės ekonomika asmens ar vienos šeimos lygmenyje? Ir jeigu įmanoma, tai kaip įmanoma? Ar tai biudžeto paskirstimas kažkoks, ar tai vertybinis aspektas? Kaip įmanoma, ar įmanoma laimė, ar tai turi būti tik tai bendras globalus valstybinis kontekstas? Na, mes labai mažai dabar turim situacijų, kai žmonės gyvena izoliuotai. Taip, taip, tūkstančius, dešimtis tūkstančių metų atgal mes vis dar turėjom tokias žmonijos užuomazgas, kažkokių nedidelių bendruomenių, kurios na, gyveno tą izoliuotą gyvenimą, buvo savistovios, apsirūpinimo prasme, gynybos prasme, bet netgi jos pradėjo, kaip sakant, pastebėti, kad verta įeiti į tam tikrus socialinius santykius tam, kad na, patiems sau padėti. Na, vėlgi, gali bandyti gaudyti bizoną vienas, bet tą sėkmingiau padarysi, jeigu pasitelksi kolegas ir pradėsi bendradarbiauti. Arba verta su kažkokia gretima sutikta gentim taikiai sugyventi, apsikeičiant dovanomis. Rinkos santykių kaip tokių didžiąją dalį žmonijos na, istorijos nebuvo. Kaip tokių, buvo dovanų santykiai. Nuotakom ten galų gale apsikeisdavo, prisimenam, kažkokiam tam taikos, ramybės ir netgi, sakau, socialinio saugumo prasme, kad na, jeigu viena gentis specializuojasi ten grybų rinkime, kita, ką nors ten žvėris gaudo, kad jeigu nesiseka kažkuria iš tų, va, tie giminystės santykiai jie gali padėti. Žinoma, moderniose ekonomikose mes esam visiškai įsodinti į tą socialinę terpę, labai sunku izoliuotis nuo jos, taip, labai sunku nematyti, kaip kiti gyvena. Nors tokių atvejų yra. Yra žmonių, kurie renkasi vienišių gyvenimą, na, tokį Diogenas bočkoje maždaug kelia į laimę. Diogenas irgi buvo laimingas, sakė, saulės neužstokit ir viskas man gerai. Aleksandrui Makedoniečiui, beje, jisai tai pasakė, ne šiaip kažkokiam grybui. Taip, taip. O makedonietis, beje, turėjo labai didelės imperinės ambicijas ir nuo to nukentėjo. Taip. Todėl, kad nesuvaldė lūkesčių, nukeliavo ten, kaži, kur su drambliais pradėjo kovoti, reiškia. Tai vat irgi pamoka gera. Nu, tai žinoma, kad na, čia yra tam tikrai įtampa tarp tos ekonomikos, tokia tradicinės tos srovės, kuri sako, kad žmogus pats savo likimo kalvis, čia pats valdo savo gyvenimą ir tokios sociologinės krypties, kuri sako, kad iš tikrųjų čia yra tokia nemaža iliuzija. Daug mūsų elgsenos apsprendžia socialiniai institutai, papročiai, visuomenės, žodžiu, kitaip tariant, kažkoks spaudimas elgtis vienaip ar kitaip. Tai mes turim surasti tą tokią aukso tašką tarp to, ką mes patys galim padaryti ir tą, na, kur mes turim pasiduoti tos visuomenės spaudimui, kartais, kuris nėra racionalus mūsų suvokimu. Mes tiesiog, na,
įsiveliam į tam tikrus dalykus, nes jeigu neįsivelsi, būsi tas ta minėtoji baltoji varna, kuriai greičiausiai nesiseks, nes tu būsi išmestas iš socialinių būrelių ir tinklelių, kurie tau gyvenime padeda dėja. Būtų gerai, kad nebūtų tokių tų klanų. Na, tai iš principo, sakau, galis bandyti susitvarkyti savo gyvenimą, bet tam, sakau, labai reikia investuoti tą emocinį kapitalą, žmogišką kapitalą ir tada tu nekreipsi dėmesio į tam tikrus dalykus, į kuriuos dabar esi verčiamas kreipti dėmesio, ne? Kaip sakant, daug žmonių nešioja kostiumus vasarą, vaikšto biurokratėlį į darbą, pasižiūri jos, galvoja, kvailai jie daro, jie galėtų vaikščioti į darbą su šortais, o tą kostiumą turėti susitikimams su kokiais nors užsienio svečiais spintoje. Na, tai, nežinau, pasižiūrėkim, koks nors Apple garsusis vadas Jobsas, kaip sakant, Steve'as, išeidavo su paprastais džinsais, kažkokiu golfu juodu ir pristatydavo genialius produktus. Ar jie dėl to mažiau genialus, kad jis neišėjo su kostiumu? Na, tai yra apie ką pagalvoti. Bet sakau, tas socialinis spaudimas kartais būna toks galingas, kad na, tu vienas negali jo pakeisti, netgi tau neapsimoka eiti prieš srovę. Bet antra vertus, na, nežinau, jeigu esi kažkoks socialinis mąstytojas, tau verta užsimti socialinę kritiką, tiesiog to, ką vyksta, ir sakyti, nu, žmonės, kodėl, jeigu jūs leistumėt biurokratams vaikščioti be kostiumų į darbą, tai jie ir produktyvesni bus, nes jie mažiau galvos apie tai, kiek jie suprakaitavę. Jie mažiau patirs išlaidų bereikalingams dalykams. Tai čia tas pats, kas jie malga pakelt kokiais 5%. Pigus, paprastas, nu, life hackas, taip vadinamas, ne? Čia toks yra mandra savoka, kur, sakau, metų fraze net buvo išrinkta, man rodos, kažkuriais šiuo metu. 18. Nu, tai toks paprasti gyvenimo tokie, na, optimizavimo triukai kažkokie, ne, nežinau, kaip čia net išversti tokie. Išmintis tokia praktinė. Tai reikia ieškokim šitų dalykų ir sakau, nesukim galvos dėl to, kaip, ko aplinka iš mūsų tikisi. Na, stenkimės būti savimi ir daryti sprendimus, kurie tau atrodo protingi. Ir pamatysi, kad ir mažiau išlaidų reikia ir susijusi su to visokiu nemalonumu. Na, žinoma, dabar tūlas klausytojas gali klausyti ir galvoti, nu, be pigų, žinai, va, tiems dviems protingiems žmonėms dabar kalbėti apie tai, o ką iš tikrųjų aš turėčiau padaryti. Jau, Raimondai, paminėjote, kad į laimės ekonomiką asmeninėme arba savo šeimos lygmenyje reikėtų investuoti. Investuoti į ką? Į emocinį intelektą, į socialinį, visų pirma, aš taip suprantu, kapitalą, į savo emocinę ir dvasinę būseną. Į ką dar? Aš tam tūlam klausytojui pasakysiu vieną dalyką, kad kai jis ir aš ir jūs gulėjom lopšyje, mes buvom vienodai protingi, nu, daugiau mažiau. Tai aš suprantu, kad ir DNR čia turi tam tikrą įtaką tuo, ko mes būsime, bet buvom daugmaž vienodo išsilavinimo, visi vienodai kvailiai. Mokėjome rėkti, kad duotų kažkas pienuko. Bet niekas po to gyvenime mums netrukdo, ypač šiais laikais, kai informacija yra visiškai nemokamai ir gausiai prieinama, ko seniau nebūdavo, na truputį skirti laiko sau. Vystant tas kompetencijas, apie kurias kalbame. Ir pasirodo, reikia, na, kaip tam anekdote, kur sako, kodėl dėdiesi kėdus, meška vis tiek pavys tave. Bet sako, man nereikia pabėgti nuo meškos, man reikia aplenkti tave. Tai pasirodo, vienos geros profesinės knygos perskaitimas per metus tave išstumė į priekį, likusių atžvilgių labai daug. Nes dauguma žmonių žiūri kvailus filmus, skaito kažkokius kvailus meilės romanus, iš kurių ten nelabai ko pasimokėsi, bet jie tingi perskaityti kokią nors protingą, gerą knygą, apie kurias čia mes kalbėjom, ir Talebą, ten, ar dar kažką, ar kokį nors praktinį filosofą, kuris... Kaip ir tą patį Kanemaną. Kanemaną, kokį nors, ar panašiai. Tai jeigu jūs... Čia nėra didelės tos išlaidos, nėra, paprastai nėra jokių išlaidų, paprastai viskas internete praktiškai yra. Tai vat, darykite tai. Aš pavyzdžiui, nu, prisipažinsiu dabar baisų dalyką, aš nesu skaitęs grožinės literatūros turbūt kokių 25 metus.
ar tas darom iš manęs kažkokį nepilnavertį žmogų? Ne, aš, man ekonominės knygos yra kaip romanas. Taip, aš ten tokios intrigos, finansų krizės kažkokios, apgavystės finansinės, ten geriau už bet kokį romaną. Vienas dalykas, antras dalykas, egzistuoja efektyvūs ekonomiškai būdai, kaip perskaityti romaną. Pasižiūrėk jo ekranizaciją. Nu, praleisi 2 valandas prie televizoriaus, kaip sakant, pasižiūrėsi ten kokio garsaus režisieriaus gerai sukaltą filmą, kuris paaiškins esmę to romano, vat ir viskas. Ir tau nereikės gulint per atostogas 2 savaites, kaip sakant, sklaidyti ant tų puslų. Dėl knygų, beje, visai neseniai naujausias tyrimas, na, kadangi mano specializacija yra nerimo sutrikimai, naujausias tyrimas vienareikšmiškai įrodė, kad poezija silpnina ir mažina nerimo pojūtį, o netgi dar jie gilinuje ir bandė iškelti, aš žinau, o kokia poezija, nes, nu, poezija, taigi Homeras, būtent Homero stilius mažina nerimą. Tai galbūt prie ekonomikos, gal angulto Homerą pasiskaityti būtų tikrai gerai. Ne, mano patarimas bus kitoks. Poezijos didžiąją dalį aš išsisavinu klausydamas dainų. Roko dainų, nežinau, country dainų, kaip sakant, kur daug yra išminties, 3 akordai ir tiesa, kaip jie patys sako. Yra tų efektyvių būdų gauti tą patį, sugaištant mažiau laiko. Tas man atlaisina marias laiko perskaityti, nu, nežinau, kubinį metrą literatūros profesinės per metus, iš kurios aš, nu, sakau, aš pasimokau, man pačiam įdomu, aš ne, jeigu tai būtų man kažkokia kančia ir prievarta, aš to tikrai nedaryčiau. Bet man tiesiog aš atradau, kad man patinka skaityti, vat, kas yra mąstoma apie ekonomiką, žvelgiant šiek tiek, sakau, plačiau, per sociologinę prizmę, antropologinę, istorinę. Tas man tiesiog patinka kaip romanas. Ir vat, kiekvienas čia pasirinks kas sau, bet mano vat, patarimas, kadangi aš jau čia esu, nuskirkit šiek tiek daugiau laiko, na, paskaitimui, nežinau, kažkokios, kas vyksta globalioj politikoje. Sužinosit daug apie kitas šalis, apie kažkokius režimus, kurie nuveda šalis į kapus, reiškias, arba kitokias valdymo formas, ten, kurios iškelia kažkokį Singapūrą ten staiga iš biednos šalies. Čia yra dalykai, kurie, nu, sakau, tikrai yra įdomus, nereikia savęs versti to daryti. Jeigu tu pagauni save, kad tau tas patinka, tai tu nušausi visus zuikius ir profesiškai praturtėsi, ir tuos kapitalus būtinus, apie kuriuos kalbėjom, sukaupsi. Ir aplenksi netgi kolegas galbūt profesiniai srity. Būsi labiau sėkmingas, tave pastebės už tavo platų akiratį, už tai, kad tu, na, gali orientuotis situacijose, kurių nemokė. Universitete, va šiandien, kaip tik įrašą, ne šiandien padariau čia prieš kurį laiką apie čia to aukšto mokslo tragediją ir čia matematikos, tas ekonomikos, matematikos egzamino fiasko. Nu, tai vėlgi nėra reikalai tokie blogiai, pasirodo, žmonės moka daug dalykų, kurių gyvenime nenaudoja arba to, ką išmoksta, pamiršta. Arba nemoka nukrypti nuo situacijų, kurias iškalė, bet jos šiek tiek skirtingos realiam gyvenime. Nieko tokio. Vis didžioji dalis išsilavinimo ateina darbo vietoje, darant konkrečius dalykus. Tada tu susigaudai tas žinias, kurių reikia tai užduočiai padaryti, ir joks universitetas tau to neduos. Universitetas tau gali duoti tik tai tokias bendras kompetencijas, kad, na, nepasimestum, kad žinotum, kaip ieškoti informacijos, kad žinot, kur ko paklaus, kaip suformuluot klausimą galų galiai, jeigu kažko nežinai. Va, tai čia vėlgi tokia vilties, na, šviturėlis žmonėms, kurie sako, ai, tai aš čia neturiu laiko, man čia reikia griovius kasti ir aš neturiu laiko knygoms. Na, visi turim laiko knygoms. Laikas yra visiškai ribotas išteklius, bet jis yra nemaža dalį mūsų pačių rankose, kaip mes paskirstom tas 24 valandas per savo dieną. Tęsiant Raimondo mintį ir galbūt ją truputį apibendrinant, mano patarimas būtų: investuokite į prasmę. Knygų skaitimas yra išties prasmingas dalykas. Aišku, yra ir kitokių prasmingų dalykų. Bet kiek aš suprantu laimės ekonomiką, tai jinai man visgi prasideda nuo prasmės. Kitaip tariant, jeigu mes galim įsiprasminti patys, įsiprasminti savo veiklą, įsiprasminti savo vertybes, tuomet yra kelias į laimę. Pati savaime laimė neateis, nes yra principai, jodoninė adaptacija, pinigai nedaro mus laimingais. Taigi,
tikrai verta investuoti į prasmę. Ir čia jau tiesiog reikia kiekvienam iš mūsų pagalvoti, ką mes laikome prasmingu, kas mums suteikia ir didina tą prasmę. Ar tai bus mūsų veikla, ar tai iš tikrųjų knygų, normalių knygų skaitimas, ar tai galbūt bus santykiai sustiprinti, kuriuos kažkam bus labai prasminga, arba vaikų auklėjimas. Ir tada per tai mes ir ateisime į laimės ekonomiką. Aš kažkaip naiviai galbūt tikiu, kad Lietuvoje tikrai įmanoma, jeigu ją domisi ir propaguoja tokie žmonės kaip Raimondas Kuodis. Raimondai, dėja laidai į pabaigą, kokia būtų šios laidos išvada? Na, kalbant apie prasmę, jau minėjom Nyčią, kuris na, pabrėžia mums tą dimensiją prasmės. Ir aš dažnai save pagaunu, sakau, vat, duodu savo klausimą. Kažkur esi kažkokioj, kitoj šaly, kažkokiam, nežinau, kitam mieste. Jeigu tau reiktų nufotografuoti laimę, kas tai būtų? Aš dažnai save pagaunu, kad aš pradedu fotografuoti tą laimę kokioj nors, nežinau, centriniai katedros aikštėj, kur yra kažkokios, nežinau, kavinės ten aplink. Sėdi žmonės, galbūt pagyvenę, geria kavą ir neįpareigojančiai vien su kitu šneka. Atrodo paviršutiniškas dalykas, bet jis turi gilią prasmę. Žmogus jaučiasi gerai praleidęs dieną, nes sutiko kažkokius klasiokus. Ir saugiai. Saugiai klasiokus, nieko per tą laiką blogo nenutiko. Kartais aš nufotografuoju kažkokį fizinį darbą. Žmogus užsima, nežinau, kažkokį darosi projektą, kažkokią ten skaptuojasi valtį, ar nežinau, ravi daržą, kas man labiau panašu į Sizifo tokį darbą, kai tau reikia nurinkti koloradus, kurie suryja tavo bulvės kasmet, bet žmonės vis tiek kasmet ima ir tą daro. O čia tėvai, mūsų seneliai mėgsta to daryti. Aš jau sakau, klausiu, nu, bulvės pigios, gali nusipirkti, kur prasmė? Sako, tu nesupranti, prasmė yra tame, kad aš darau dalykus, kuriuos dariau daug metų. Ir jeigu aš nustočiau tą daryti, sako, aš sugriūčiau, nes aš atsiesčiau prie televizoriaus ir, kaip sakant, fiziškai nebedirbčiau, dinktų sveikata ir to gyvenimas baigėsi. Tai prasme mes galim atrasti ten, kur paviršių jos nėra, dažnai, taip, ir tas veda mus prie didesnės tolerancijos dalykams, kurie, na, sakau, siaurų ekonominio tokių efektyvumo požiūrių atrodo kvailai, na, kaip Sizifo, kaip sakant, akmens ridenimas į kalną, bet kai giliau pamastai, žmonės jaučiasi tenais gerai, dirbdami fizinį darbą, gal jie nori pailsėti nuo intelektualinio darbo, aš sakau, pats save pagaunu dažnai, kad aš noriu simti plaktuką ir kažkokius kitus įrankius ir pasitelkus Newtono mechanikos dėsnius ten kažką daryti. Tai ir darau, ir man tas patinka, nusibosta, vėl grįžtu prie kažkokių knygų, skaitimo. Įvairovė, sakau, irgi yra dalykas, kuris, na, ekonomikoj to mūsų išmoksta, kraštutinumai negerai, tai yra visiškas bimbinėjimas negerai, visiškas persidirbimas negerai, turėkim subalansuotą mišinį iš laisvalaikio, tame laisvalaikėje turėkim kažkokių hobių, kažkokio visiško tingėjimo, prasmingo tingėjimo, kartais tiesiog norisi pailsėti nuo visko, pasėdėti, pažiūrėti, nežinau, į dangų. Va tas olandiškas Nixon. Taip, ką, bet ką pats minėjai, tai žmonės kažkaip atranda šitos dalykus, bet nepulkime jų kritikuoti, kad jie kažką ten neracionaliai, kvailai daro, greičiausiai jie jaučiasi komfortiškai tą daryti, greičiausiai. Galbūt ne, na vėlgi, jeigu tu matai, kad žmogus daro kažkokius, tai na, visiškai kvailus sprendimus, galbūt verta jam kažką patarti iš šalies, kad, na, nes vėlgi mes retas, kuris esam izoliuotas ir šituo požiūriu, tai ką mes darom, turi išorinį poveikį mūsų aplinkiniams. Jeigu mes darysim nesąmonės kvailystės, finansinės, ekonominės, visokias kitokias, na, tai mes galim, na, nepelnytai apsunkinti aplinkinių gyvenimą arba po to reikalauti išteklių kažkokių iš visuomenės, kad padėtų, nes mes nesąmonės darėm, neskaitėm knygų, metėm anksti mokyklą, prisidarėm ten 100 vaikų ir nusipirkom kabelinės televizijos paketą. Tai čia tie keliai skurda, jie neturi būti visuomenės toleruojami, reikia padėti tokiems žmonėms, nepalikti jų visiškai ramybėj. Na, tai išvada būtų tokia, na, kad prasmė yra baisiai svarbu tame, ką mes darome, nes gal tas padeda mums įprasminti, jaustis ganėtinai komfortiškai, galbūt užmiršti tuos tikrai nemalonius dalykus, kaip kažkoks, na, tikrai sunkus, kažkoks fizinis darbas, kurio
tiesą pasakius, vis mažiau šiuolaikinėse visuomenėse. Daug ką mašinos, robotai už mus padaro, kur turėdavom lenkti tą nugarą ir prakaituoti po kepinančią saulę. Čia gal mes padarysim, kada nors Raimondai duetinę laidą Homo sapiens versus dirbtinis intelektas. Bet čia ateities planai, jų neatskleisime kol kas. O šiam kartui ačiū visiems uždėmesi. Čia buvo laida Geras gyvenimas, jos vedėjai, psichologas Andrius Kaluginas ir ekonomistas Raimondas Kuodis. Laidos įrašą rasite žiniuradijas.lt. Linkime jums laimingos, prasmingos ir turiningos dienos. Ačiū. Geras gyvenimas.